un, deux, trois. Nelabai patinka ten jau čia suknelė, kurią nusipirkai, tai tu tikrai atrodai puikiai. Girdėjau, tau patinka tas naujas restoranas, žinok. Aš ten buvau jau du kartus ir kaip tu pakeiti savo šukoseną. Visos akimirkos, kurias dalinomis, pasivaikščiojimai Vilniaus gatvėmis. O kaip norėčiau ten būti, tai neteisinga. Ne, tai neteisinga. Aš sėdžiu savo lovoje, visą dieną kalbu su ekranais. Bet atrodo negaliu išeikšti to, kas mano galvoje. Ir visgi svarstau, svarstau, ar tu jaustum tą patį, jei vieną dieną susitiktume akis į akį. Vakar tau parašiau žinutę, dar negavau atsakymo. Ar aš padariau kažką ne taip ar tai, dėl to, ką pasakiau, ir man skauda viduje. Nes tai žlugdo mano išdidumą, matyti, kaip tu atsakai visiems kitiems vyrams. Pasakyk man, kodėl, pasakyk, kodėl, pasakyk, kodėl. Savo lovoje visą dieną kalbu su ekranais, bet atrodo negaliu išeikšti to, kas mano galvoje. Ir visgi svarstau, svarstau, ar tu jaustum tą patį, jei vieną dieną susitiktume akis į akį. Aš sėdžiu savo lovoje visą dieną kalbu su ekranais. Žinau, tu net nežinai mano vardo, bet vis tiek svarstau, svarstau, ar tu jaustum tą patį, jei vieną dieną susitiktume akis į akį.